Treneri, sveikinimai su pergale atidarymo rungtynėse. Sutvarkėt praktiškai formalumus per pirmą kėlinį. Tai kokie pačio įspūdžiai per rungtynės? Tai pirmos rungtynės, tai tokios ir yra. Tos kokybės tai nedaug. Tiek mes, tiek varžovai, tai iš tikrųjų matėsi gal šiek tiek ir jaudulys. Oficialių pirmų rungtynių šį sezoną. Klaidų kiekis labai didelis, man atrodo, varžovai 30 padarė, mes 22. Tai sakykime, aš sakyčiau, kad mūsų komandai tai yra per didelis klaidų skaičius, kur iš tikrųjų labai gerose situacijose, kur galėjom paversti taškais, mes išmesdavom kamuolį į užribį ar į savo koją pataikydavom. Tai nu, tokios vaikiškos klaidės, kur mes pabandysim treniruotis įspręsti ir sumažinti tą skaičių. Grįžtant prie pernai sezono, jau turėjot pakankamai stiprią komandą ir man asmeniškai buvo staigmena, kad nepatekote į finalinį ketvertą. Šiemet esat dar labiau pasistiprinę ir turbūt tik tai aukščiausius tikslus jau kelia šiemet. Taip, mes pastiprėjom, atvažiavo keletas vaikinukų prisijungę prie komandos. Turim šiek tiek traumų komandai, dar šiandien pilnai neatsigavęs ir Edvinas Paulauskas ir Danielius Lavrinovič po lygos. Tai reikia įeiti tą formą, atvažiavom su tokiu nerimu į pirmas rungtynės, bet džiaugiamės, kad jos pergalingos.